Sveiki. Noriu Jums parodyti fizikos virtualią laboratoriją. Yra svetainė, sukurta Kolorado universitete, JAV, kur yra prikurta virš 100 įvairių fizikos simuliacijų. Taip, galim nueiti. Štai, čia yra jos suskirstos pagal grupės, kategorijas ir reiškia, čia jų daug, kai kurios netgi išverstos į lietuvių kalbą. Taip, Lithuanian, lietuvių. Man atrodo, lietuvių kalbą išversta 12. Taip, Faradėjaus elektromagnetinė laboratorija. Pabandom ją parsisiųsti. Čia su Java padaryta būna arba su Flash'u. Šiuo atveju su Java. Gerai. Prisisiunčiam, aš čia jo pataisybėje esu paleidęs. Taip, joje yra keli punktai. Esmė, kad čia paaiškinama, kaip veikia elektromagnetizmas. Pradžiai parodo magnetą, galima jį pasinešiot ir matom, kad jį nešiojant keičiasi magnetinis laukas. Reiškia, jį judinant keičiasi. O elektromagnetizmo idėja, kaip sakant, dėsnis yra tame, kad kai keičiasi magnetinis laukas, atsiranda elektrosrovė, jeigu šalimais yra laidai. Pažiūrim, kas čia. Štai. Dabar mes šią magnetą galim judinti. Ir kai magnetinis laukas keičiasi, tuo metu, kai juda magnetas, truputį elektronai ima judėti. Ir dėl to lemputė truputį šviečia. Kartais netgi labai gerai šviečia. Ką čia dar galima? Vietoj lemputės galima paimti įtampos, reiškia, matuoklį ir žiūrėti, kas nutinka. Taip. Dar galima pažiūrėti, kad daugiau kilpų būtų, tada stipriau reaguos. Bet idėja, manau, suprantama. Taip. Dabar kitas to reiškinio panaudojimas yra atvirkštinis. Tai yra, turėdami elektrą, mes galim sukurti magnetinį lauką. Taip, čia elektra yra pastovi, elektronai juda ir jie sukuria magnetinį lauką. Tai yra, tai veikia tarsi magnetas. Galima įtampą pakeisti priešingą pusę ir magnetinis laukas apsisuks. O kas būtų, jeigu srovė būtų kintama? Čia gal kompas lietokai veikia, bet tiesiog tada jinai vis keistų savo kryptį ir dėl to magnetinis laukas automatiškai vis irgi keistųsi, būtų kintantis. Taip. Ir pati gal naudingiausia šio reiškinio dalis yra elektros generatorius. Ogi kaip jis veikia? Pavyzdžiui, elektrinėse irgi panašių principų kuriama elektra. Čia panašiausia būtų į hidroelektrinę, nes turim čia vandens čiaupą, iš kurio bėga vanduo. Ir tas vanduo suka ratą, ant kurio primontuotas magnetas. Na, ir kasgi darosi? Magnetas sukdamasis keičia magnetinį lauką. Va, čia galim jį parodyti. Ir kai laukas keičiasi, jis priverčia laidę judėti elektronus. O elektronai judėdami lemputę verčia šviesti. Štai taip galim pajausti tą elektrą. Nu, galim čia pažaisti. Sumažinsim srovę, sumažės greitis sukimosi ir sumažės galingumas. Taip. Padidinsim, aišku, bus smagiau. Galima vėlgi kilpą padaryti mažiau, pažiūrėti, kas nuo to keičiasi. Nu, mažiau kilpų, tai silpniau
reaguoja lemputė. Vietoj lemputės vėl galim paimti voltmetrą, įtampos matuoklį ir žiūrėt, kas darosi. Štai taip, pradžiai, manau, užteks.